Visada buvau ir būsiu už Europą. Ačiū Europai už tai, kad galime bėgti be kliūčių. Prieš 10 metų Europos Sąjunga buvo geriausia, kas Lietuvai gali nutikti. Ir šiandien tai geriausias variantas, kurį galime turėti. Mes esame aukščiausioje lygoje ir reikia to džiaugtis. Jei kam nors atrodo kitaip, nuvažiuokite į kai kurias mūsų kaimynės ir pažiūrėkit, kur mes būtume, jeigu nebūtų Europos Sąjungos. Visiems, kas yra jaunesni kaip 30 metų, jūs net nesuprantat, kokie jūs esat laimingi. Tai yra geriausia, kas jums galėjo atsitikti. Aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad mes esam laisvi ir kad mes esam Europos Sąjungos nariai. Ir mes pagaliau kažką reiškiam. Mes nesam pasaulio provincija. Sveikinu su Europos diena. Tai tikrai didelė šventė. Baigėsi vargo Lietuva. Niekas mūsų žemės ne tik netryps, niekas negalės grasinti, nes įstoja Europos Sąjunga, taip pat įstojame į NATO. Ir esame savo likimo šeimininkais. Ačiū, kad šiandien Lietuva dešimtis, šimtus ar net tūkstančius kartų šviesesnė už tą, kokie ji buvo prieš dešimtmetį. Pirmiausia, dėl žmonių. Europoje jie kitokie. Mes jau dešimtmetį esame tikri europiečiai. Mes mokomės, augame ir tobulėjame. Kasmet, kasdien, vis greičiau. Jau 10 metų naudojamės ir Europos socialinio fondo galimybėmis. Kas penktas Lietuvos gyventojas vienaip ar kitaip pajuto šių investicijų naudą. Dalyvavo projektuose, kurie atvėrė kelius, leido prisiliesti prie savo svajonių, suteikė naujų spalvų mūsų kasdienybei. Europos socialinis fondas metai iš metų keitė Lietuvos veidą. Su džiaugsmu ir pasididžiavimu galime žvelgti dešimtmetį Europos Sąjungoje. Tai laikotarpis atvėręs didžiulės Europos socialinio fondo galimybes. Tai naujas kelias mažinant socialinę atskirtį, siekiant kokybiško užimtumo, skatinant mokymąsi ir gebėjimų ugdymą. Europos socialinis fondas – tai prasmingos investicijos į žmonės, didžiausia Lietuvos turta. Pasidžiaukime teigiamų proveržių ir drąsiai sutikime būsimus iššūkius. Dabar aš moku. Dabar mes žinom. Mes laimingi! Šiandien taip pat laimingi. Laiminga dėl to, ką Lietuva turi, ką pasiekė ir kurio keliu eina. 10 metų žmogui nėra daug, bet 10 metų valstybei Europos Sąjungoje jau šis tas. Taigi, norėčiau labai nuoširdžiai tą progą jūs visus ir pasveikinti. Nes Europos šeima garantuoja kokybę. Mes jie džiaugiamės lygiai 10 metų su Europos diena.